Vertų. Labai laimingi esam, kad palaukėte. Mes sulaukėme labai svarbių viešnių. Su mumis yra dear ambassador of Sweden. And our guest from Sweden, it's Shane's family. Ir aš tiesiog dabar nežinau, turbūt jau nebegaišinam jūsų, nes tai laukia įdomus dalykai. Aš nežinau, gal dear ambassador, you can say few words for our visitors. Thank you. Thank you very much. Great to be here in Kaunas, and I hope it's okay I speak in Swedish. I thought that would be nice because there is a Swedish connection here tonight. So, but Gedri here from the embassy, she would translate. So I thought you would hear some Swedish. Okay? Så kära Shanius-familjen, var inte så bryga, kom fram. This is the Shanius family. They are shy, so I asked them to come here to join us. Festivaldirektören Vildaugas, vår honorärkonsul Jurgita, please, och alla besökare. Taigi, miela Šeinių šeima, jie yra kuklus, todėl pakviečiau specialiai jos prisijungti arčiau. Festivalio direktorių Mindaugai, muziejaus atstovė. Ir mūsų Švedijos garbės konsulė Jurgita Lygienė Kaune. Visi ateikite į priekį. Idag, i kväll här, så har vi en unik möjlighet att bevittna en alldeles speciell kulturhändelse när den svenska fotografen Lina Shanius och hennes farfars far, den kände diplomaten och författaren Ingela Shanius, förenas genom den fotografiska konsten. Šiandien visi mes turime unikalią galimybę susipažinti su fotografe Lina Shanius, kuri yra čia, ir garsiuoju Lietuvos diplomatu ir rašytoju Igniu Shanium, kurie bendraus per fotografijos meną. I år så gratulerar vi Litauen som självständig republik, 100 år efter självständighetsförklaringen 1918, vilket vi på Sveriges ambassad i Vilnius uppmärksamma på många olika sätt. Och att inviga den här utställningen 100 år sedan Ingela Shanius skrev sin första bok på svenska, det är en del utav vårt 100-årsfirande. Och det är självfallet en alldeles speciell ära för mig som Sveriges ambassadör i Litauen och ha familjens representanter här ikväll. Šiemetai yra ypatingi. Lietuva švenčia valstybingumo atkūrimo 100-metį. Ir Švedijos ambasada, mes tai paminėjome ir sveikiname Lietuvą įvairiais būdais. Ir šiandien tai yra dar viena šimtmečio paminėjimo proga, nes kaip tik 1918 metais Ignas Šeinius parašė savo pirmą knygą švediškai. Tai yra dar vienas šimtmetis. Ir aš kaip ambasadorė labai džiaugiuosi, kad šiandien mes galime per šeimą dar kartą švęsti šimtmetį ir kad čia visa šeima yra. O Ignas Šeinius, han är verkligen en symbol för den diplomatiska och kulturella länken mellan Sverige och Litauen under de senaste 100 åren. Och Litauens självständighet 1918, det var ett resultat utav den litauiska befolkningens politiska kamp, vilja och målmedvetna arbete. Ignas Shanius, han kom till Sverige 1915 och bildade där en kommitté för Litauens självständighet. Och efter självständigheten så blev han sen Litauens första sändebud i Norden och Sverige. Och han ägnade sig mycket åt att främja ekonomiska, kulturella och mellanfolkliga relationer mellan våra två länder. Ignas Shanius yra tikras mūsų šalių bendradarbiavimo simbolis, ypač diplomatinėme ir kultūrinėme gyvenime. Per paskutinius 100 metų Lietuva paskelbė nepriklausomybę 1918 metais ir tai buvo Lietuvos žmonių laisvės norėjimo, tikėjimo ir jėgos pasekmė. Ignas Šeinius atvažiavo į Švediją 1915 metais, dar prieš nepriklausomybės paskelbimą ir kūrė ten Lietuvių draugiją, kuri aktyviai dirbo
prisidėjo ruošiantis nepriklausomybės paskelbimui. O po to, kai Lietuva neteko nepriklausomybės iš Švedijos, jis dirbo Lietuvos naudai kaip eksilinės vyriausybės atstovas. Men samtidigt så var Ignas Šeinius en framgångsrik författare. Han skrev både på litauiska och svenska och kallas som en av de främsta impressionisterna i litauisk litteratur. Och hans romaner, de läses fortfarande i skolorna. Kanske även intresserad läsare. Andra världskriget och Litauens ockupation avslutade hans officiella diplomatiska karriär. Men under hela sitt liv fortsatte han att representera Litauen som exilregeringens sändebud i Norden. Hans son Ervis Šeinius blev domare, poet och författare. Och den andra generationen, sonen Ervis, kom tillbaka till Litauen och var aktiv i sin barndomsstad Cervintos. Och vi har ett barnbarn här, Jan, framstående arkitekt. Och jag förstår att du har en bror, Ignas Šeinius, som är en känd filmproducent. Vi har barnbarnsbarnet, Lina här, som är en fotograf. Och en mamma, Britta, och vi har moster som heter Annika Šeinius. Och det här på något sätt, genom att vi har alla de här, så sluter det cirkeln kring det här 100-årsfirandet. Ignas Šeinius var pirmas Lietuvos atstovas šiaurės šalyse. Nuo 1918 metų, bet jis buvo ne tik diplomatas, jis buvo ir labai garsus rašytojas, vienas garsiausių Lietuvos literatūros impresionistų ir kaip žinome, jo knygos yra skaitamos dar ir šiandien mokykloje, turim vieną potencialų skaitytojų ten, skaitytoją, ambasadorė parodė į, nežinau, vardo vaikytą. Amadėjų. Kai antras pasaulinis karas pasibaigė, baigėsi ir Igno Šeiniaus oficiali diplomatinė tarnyba, tačiau jis visą laiką tarnavo Lietuvai, stengėsi atstovauti ją ir per visą savo likusį gyvenimą. Jo sūnus ir Irvis Šeinius tapo teisėjų, taip pat poetų ir rašytojų. Tik antra karta, tai yra sūnus, galėjo vėl grįžti į Lietuvą ir apsilankė savo vaikystės kraštuose Širvintų rajone. Labai daug nuveikė ten per savo likusius gyvenimo metus. Anūkas Ignas Šeinius yra labai garsus filmų prodiuseris Švedijoje ir Stokholmo filmų festivalio įkūrėjas. O šiandien mes čia turime ir labai garsią fotografę, pro anūkę jau, dar vieną kartą Lina Šeinius. Tai tokiu būdu mes uždarom 100 metų simbolinių ryšių Lietuvos ir Švedijos per šeimų šeimą, per šitiek kartų. Ir šiandien turime netgi didesnę šeimos dalį, kaip matote, 4 šeimų šeimos atstovus. Så att vi får verkligen känna tacksamhet för hela den här familjen som nu sluter den här 100-årscirkeln och som fortsätter att bevara Ignas Šeinius arv. Och som dessutom ger oss möjlighet att lära känna en helt okänd sida av denna prominenta person då hans fotografier för första gången visas för publik. Och speciellt tack till Kaunas fotofestival som gav oss den här möjligheten. Och ett stort tack till Lina, hennes föräldrar och faster som är här ikväll för en världspremiär av hennes utställning. Varmt tack och det är nära för oss att få vara här tillsammans med er ikväll. Tack! Taigi iš ties mes visi turime padėkoti, būti dėkingi Linai ir jo šeimai, kurie toliau išlaiko ir tęsia Igno Šeiniaus atminimą. Ir taip pat šiandien mes turėsime unikalią ypatingą galimybę susipažinti su kita, mums nepažįstama Igno Šeiniaus puse, tai per jo fotografijas. Tai yra unikalus momentas dėl to, kad tos fotografijos yra pirmą kartą gyvenime pasaulyje rodomas. Tai dar kartą ačiū Linos šeimai, Šeinių šeimai ir taip pat ypatingas ačiū Kauno fotofestivaliui, kurie sugalvojo ir kurie suteikė mums tokią galimybę pamatyti šitą parodą.
Tai yra, dar kartą primenam, kad yra pasaulinė premjera. Tai ačiū, tikimės, kad visi pasimėgausit. I will thank the ambassador for this beautiful speech, and I am the grandson of Ignas, Swiss Ignas in Lithuania, Ignas. And I know that he was a photo, take photos, he had a camera in his home, a rather big camera, bought in the 1920s, and he had some photos on his in his apartment, in sepia colored photos. Some of them is upstairs. My father, Irvis, can you see upstairs also? A lot of photos of my father. And then my daughter, Lina, started to take photos when she was 2 years old. And she took my camera. And I bought her a new camera when she was 10 years old, and I said, you can take photos, I buy films too. And she started. And I'm very proud of her, very proud of her. Kad pats Ignas Šeinius iš tiesų fotografavo apie 20-22 metus įsigijo pirmą fotoaparatą. Taip pat fotografavo ir jo sūnus Irvis Šeinius, kuris bus fotografijose dažnai ir tai bus jungiamoji grandis tarp Igno Šeiniaus, kuris fotografavo savo sūnų, ir Lino Šeiniaus fotografijos, nes jinai fotografavo savo dėduką. Po to šiek tiek, sako, fotografavau ir aš pats, bet Lina fotoaparatą paėmė rankas 2 metų amžiaus. Na, kai buvau 10 metų, nupirkau, sako, šią aparatą padaviau ir sako, tu fotkink, aš pirksiu juosteles. Tai sako ir dabar, ir jaučiasi žymi menininkė tapus, kurie aš labai didžiuojos. Na, o mes dar pasidžiaukim, kad yra ir kita paroda Namai namučiai arba Home Sweet Home, 4 autorių, 4 fotografų darbai, visai nesusiję išskyrus pavadinimu. Tie menininkai dirbo kiekvieną savo atskirai, nežinodami kitų, bet štai Kaune komforto zonoje susitinka. Greitai pristatysiu. Tai yra Rubi Lebovič iš Izraelio. Čekas Evžen Sobek ir meksikietė Rebeka Kordero neatvyko, bet yra lenkai super ekstra ultra duo. Džiais, kas čia? Eva ir Patrik. Atleiskit, kad gal ne apie visas parodas mes kalbam detaliai, bet ne tam skirti atidarymai. Mes paprašysim, kad paimtumėt lankstinukų iš prie knyginėlio arba į kaunasfoto.com, jie renginių sąrašą pažiūrėjo, jūs rasite, kada vyksta turai. O turų čia mes esam numatę labai daug. Tai yra tas momentas, kai labai artimai mes su menininkais susitinkam, su jais turim laiko kalbėtis ir darbus aptariam detaliau. O mano galbūt baigiamoji žinutė yra tokia, kad Igno Šeiniaus fotografija, kurią pamatysime, yra kažkas neįtikėtino. Žmogus, kurį mes žinom pagal literatūros talentą, kurį mes žinom, kas tyrinėjo diplomatijos ir apskritai, jeigu kalbam apie šių metų, kaip vasario 16-osios metų sukakti, tai norom, nenorom turim pasakyti ačiū šitam vyrukui, kuris parašęs tą pirmąją knygą, kurią minėjo ambasadorė. Galimai vis tik pasiekė kažkokios įtakos, kad pirmoji šalis pripažinus laisvą Lietuvą buvo Švedija. Šalia to, pamatęs fotografijas, tiesiog giliai nustebau, nes čia yra Neringa Rekašiūtė. Pažiūrėk tą moters portretą miške.
Ir aš kaip jį pamačiau, aš galvojau, kad tu turbūt tokį taip norėtum nufotografuoti. Tokiu subtiliu skoniu, tokia sklandžia, bet vis tik su kažkokiu spontaniškumu kompozicija, ką sugebėdavo padaryti žmogus, kuris visiškai fotografijos nenaudojo kažkokiem tai darbam, verslam ir panašiai, bet tiesiog turėjo labai gerą subtilumo, spontaniškumo jausmą ir kaip Helmutas Newtonas atsakytų, nežinau ar tai yra menas, bet tikrai tai yra labai geras skonis. Dėkoju už Kaunas fotoparamą Lietuvos kultūros tarybai, Kauno miestui, didžiulis ačiū visam Žilinsko dailės galerijos ir Čiurlionio muziejaus groso modo prasme kolektyvui, kad pasikviečia festivalį dar ir dar ir tikimės, kad tai, ką mes atnešam vertinga tiek tiem mūsų miestiečiam, kauniečiam, tiek apskritai žmonių, kurie iš viso pasaulio čia lankosi. Ačiū visiems ir kelias į viršų atviras. Šeinius, Mišeinius ir Kaunas Fotoparamą. Bet
Žodžiu, mes pakvietėm istorikų, mums pasakys per renginius, kas jis toks yra. Spread the work, I divided them in two parts. One is incidents and accidents, the other is excess. I don't know if you ever considered these have kind of different directions of things being plentiful, yes. And things being broken, repaired, fixed, yes. Modified somehow. Yes. I try to combine the things, yes. So finally the day has come. It's yes. Been, it's been on 10 my years. It's been on my shelf like I don't know about 10 years or so. It's been No, but no, never. I saw your work first on the critical mass. Yeah, yeah, yeah. So for me that was just okay. I needed place and time. 10 years, I think. Yeah, about almost 18 years. Eight. Can we have you near this wall and do the lighting? I have this pastor with me, and this is the camera that actually broadcasting live. It's just this building, it's so fat, pure concrete, that we're not sure about the connection, so, you know, we'll film it. So who finished up the pasta? I believe it was a lot of ketchup. Oh, yeah. Well, imagine that. Very nice. Let's ask to take a picture of you. Yes. Ah, that's great. Won't you? That's great. Here's the artist. I know, we met already. I was helping. So, you know, I try to do things that are mostly above good in the festival. You know, there are sometimes we need to do young artists and inspire so that they move on, but most of the time we do things that are really elaborate. Mm-hmm. That where your work to me is on the limit of being just like one-time shoot, but mm-hmm. while doing these, you know, home sweet home research things, I discovered a lot more that were like complete, you know, drafts. Mm-hmm. But this for our generation speaks a lot, I guess. I mean, I was really surprised when I first time confronted myself with this house. Mm-hmm. It was like, damn, it looks so weird. It's but not from our times at all. Would you go there as you were a kid? I was living there when I was a kid, right. And it has not changed at all for the 15 years after I have moved out. And then coming there after a long absence, it was like shock. So all of the items, they are like integral part of my identity, but mm-hmm. they are not from our times.
Yeah. And this was really no, surprising. I like that a lot. I mean, in my research, people, yeah. This is the only work in the show which I purely found through internet search. I'm very glad that you were so. There were a lot more, a lot less interesting or you know, ruins and stuff, which would completely be boring from the point of view of approach, of you know, creative technique, or how would I describe it? So, you know, bravo for making it also to see us here. Thank you. I'm happy to see it. Shall we have a picture of you here, Eva? Could we? Yes. Yeah. Could you take one? I mean, there's one very good camera with a great photographer and extremely good video artist. Could we have it together or should I? Yeah, I will not replace Patrick here, you know. Yeah, I know. You, I mean, you do it better with him here. Okay. So what should I do? Okay, ready? Yes, I am. Wait. I'm thinking. Feel like a star. Can you take it to the white area? Yes, I can. Okay, because we're hiding some images. Thank you a lot. With that one, I think in the white area, if you said, yeah, go and follow Vladimir. Yeah. Well, no, because it creates a shadow. Yeah, can you do once again, Eva? Should I? Yeah. Why? Of course, the shadow will break in front of this. Thank you a lot for Thanks. And one Monica Cordero, she's from Mexico, she didn't come. Nes tėvas gaidys. Kažkas tai tokio.